Mes kartais būname neteisūs ir jūs įskaudiname, bet po to gailimės ir norime atsiprašyti, bet nedrįstame. Sakome, atleiskite. Norim jums pasakyti, kad esite patys svarbiausi žmonės mūsų gyvenime. Mes jūs mylime. Norėtume, kad visada būtumėte šalia, kai mums bus ir lengva ir sunku. Jūs ir jūs visus sveikiname su mokytojo diena.